daryti. Nu jo, jisai 10 kg. Kur anas morskoko 4, tai rysi yra 10. Dabar Fiyat ticket ya. Gdzie poliniš niliminėliš. Polski lėliš. Ką? Įmantai mūsų nepučiasi. Yra audra bus. O, nice. Kelnes būtų, bet man jau ir dabar nėra šilto. Dar 8 kg ir bus jau visa trasa. Tai dabar pusvalandį eisim 26 minutės jo. link O ten pradžios. parkingo nėra, ne? Ne, čia sakė mašiną palikti reikia. Sakau, tai o tai kur, tai čia sako, stafo nėra, susimokai, bet turi turėti, jeigu netyčia sugalvotų patikrinti. Tai viską pasiėmiau. Kaip prie jo? Tai dabar einam. Užrakinom šviesas, išjungiam. Šiaurai matosi viskas, bet žuvies nematyti. Jokios.
arčiausiam tiksle bus ten galima būti pakilus. Nu tai arkliai tik čia joja. A jo, arkliukai čia joja. Mes priėjom kažkokią vietovę, kur čionais atsidengia tuštuma. Ai, čia matyt tenais yra žmogaus namas. Tokioje vietovėje. Va ten, matai namas? Nu. Tokioje vietoje namas. Nu, nice. O jau po biškį kylom. Kaip man keista, tai kad kelias tęsiasi asfaltu. Tikiuosi prasidės beasfaltis off-roado kelias. Pradeda biškį krapnuoti. Įdomu, ar šiandien labai lis ar nelis. Nes vakar mūsų miestas sulijo vidury giedros dienos. Bet mes pasiėmėm šį kartą lietpalčius. Tai manau mes išgyvensim. O patys tokie lietpalčiai. Priėjom tokią trobelę. Ai, priėjau. O dar beveik priėjom. Galvom, čia tūlikas ar netūlikas, nes būtų visai neprašau. Prasukti pro. O kas čia? Užėgėlė. Čia bus VC. Čia jau tikrai bus VC. O, čia lietpalčiai buvo. Žiūrėk, čia parduoda lietpalčius, tai kam reikia? Man atrodo, nežinau. Jo. Wow. Ir va žemėlapį parodysiu tą progą. Nežinau, kur čia mes randamės, bet čia daug tų kalnų iš tikrųjų. O, čia muziejus. Čia muziejus, nice. Nu, čia per kalnus varydavo su tokiam senoviniam mašinom. Anekdotai.
Nu, einam pažiūrėti, kas tenai. Suvenyrai. Pasiėmam suvenyrą ar grįždame? Bet mes grįšim per šičia. Until when you're working? When you're close. Working time. 7, okay. Spėsime iki 7 grįžti? Nes šiaip realiai 4 po tai greitai ir nuspėčiau. Nu gerai. Imkitės, lietpalčius. Dėl viso ko pasimkit. O, fainas. Tai gal tonus pasirodys. Fainas kepurės. Atpažinsim savo grupę. Turėjom slėniuką. Kurgi čia jis teka? O, nice. Gaila, negaliu priartinti, bet ten fainai. O. Nu, ten aukštai matėsi saulės tarpelis. Saulės spindulėlis. Trumpai čia pit stopas ir lekiam toliau. Lengva trasa. Trasa yra lengva. Šitas čia iš 3 kalnų. Tai 3 kalnai bendrai. Ne, tada kažkaip sako, tarsi pavadinimai labiau. Netiko. Lenkiškas 5 ežerų kelias. 5 ežerų kelias, žodžiu, vadinasi. Trasa. Nu ką, prasideda mūsų 7 valandų kelionė. Vėliau turėjom bekelę. Kad ten ir tiesiai einu, tai aš nežinau. Bet ten tas tiesiai tai tipo zigzagas ir paskui grįžti į tą patį bendrą kelią. Nu jo, čia man su bosutėm ne kažką būtų. Tikėtais ne kažką bus jau dėl sukibimo. Kojų diena. O, Ai, ten tas kelias buvo biškį lengvesnis. tai va, zigzagas ir grįžti į tą patį. Ten tiesiog biškį lengviau buvo realiai ir tiek. Ten rašė privatus. Atsargiai, atsargiai. Tolumoje girdisi krioklio ošimas. Cheese.
Lakų akmenų jau čia turėtų slidinėti. Nu jo, pavojinga biški, bet dar ne taip šlapia baisiai. O, tai prieisim lėptuką. Tai tas tekantis upėlis. Ir panašu mes prieisim dar vieną upelį. Gerai, nusifotkinsim. Tik reikia paprašyti, kas nefotkinti. Ant virtelį, Gabriel, gali nufotkinti? Aš manau, va net šitą vandenį galima prašyti gerti. Nu čia jau šaltinė, tyras. Šaltinė, čia bėga prašyti. Nuo lietaus dar. Kaži, kas čia sugalvoja taip? Kad visuose kalnuose, žinok, tipo kiekvienas pastato savo. Ai, rimtai. Davai meilę mes ir kažką. Davai padarom rimtai, bendrai dar nufilmuosiu. Filmuoji? O aš galvoju, kur čia pastatysi? Tai čia tavo buvo, o ne? Tik pala reikia blėti, gali žinai taip. Nu jo, padarom bokštą. O? Nu šitą, tada kūro kokį. Vėl palikyti šitą. Va. Va, paliku kažkaip raščiau gal balansą. Tai arba mažesnis. Ne, gerai blogi. Dėk, žiūrėk, tu tą šitą net nedinam. Tik jau aukštesnis, kaip tik bus. Dabar ant šitos sunkiau bus padėti. Nu gerai, kad gal. Davai padėk atgal, bus aukštesnis. Gal pardiškai mažinam tos akmenis, nes čia mes tokią šūdų krūvą kažkokią. Ne, gerai, gal kas. Surask balansą. Tai tokį nupūt vėjas jau. Va, kiti mažiukus toks. Tai mes vis mažin. tortą. Va, mūsų komandos bokštas. Galėjom dar aukštesnį šaustą. Drąsiai. O, tiltas. Hei. Wow. Ateik čia. Ateik. Į tą pusę. Atradom tokį fainą keliuką. Upelio keliuką. Ir dar didelį upę. Toks gėlas. Ir už posūkio mes turim, ką mes turim už posūkio?
Vėl akmenuotas kelias. Piknikas. Piknikas. Pitstopas. Wow. Žodžiu, žiūrovams, tiems, kurie nori detalesnės informacijos apie mūsų šitą žygį į kalną, tai aš paskaitysiu trasos aprašymą. Pradžia Palenica Bieldzanska, 990 metrų stovi informacijos centras. Arklių vežimas, tai čionais pati pradžia, kur buvo šlagbaumas. Iš tos vietos raudonų pažymėtų taku iki Vlosienicos, vėliau į Doliną Pliecių Stovov. Nu gerai, aš galbūt susilaužysiu liežuvį, bet paskaitysiu iki galo. Ir 700 metrų aukščio skirtumas. Tai čia 2 valandos kelio, bendros dabar mes šitą trasą ir einame. Paskiau apžiūrėję 5 ežerus, tai mes dar eisim per 5 ežerus. Pro 5 ežerus eidami praeisim Siklavą kalną ir tęsime mėlynų taku link Morskie Oko. Taip. Paskiau, kai pereisim Morskie Oko, eisime link raudonų takų atgal į Polenicą, 2 valandas kelio. Arba grįšime pėsčiomis žinomų raudonų takų per Vlosienicą. Visas žygis bus apie 22 km ir truks tarp 6 ir 9 valandų. Tai va, įdomaus stebėjimo, ką mes nufilmuosime toliau. Gabija ką tik pasakė, kad ši vieta atrodo kaip iš kokio avataro. Nu, mes esam. Kaip ten lemba tas pasaulis vadinasi? Avataro pasaulis. Tipo ta planeta. Taip, tie mėlyni. Labai daug. O, radau mėlynių. Radau mėlynių. Va mūsų mėlynės. Matyt visų takų, kuriuo ėjom, nebuvo mėlynių, nes keliautojai viską nurankėjo. Visai skanios. Buvo verta. Atgaiva. Energijos pasikrovimas. Odėm. Nori tu paragauti apie urgavai? Čia antipraslydimas. Rimtai, prasiminio akmuo po rūpams. Nu, atrodo, nelabai aukštai užkopėme, bet dabar esame 602 metrų aukštai virš jūros lygio. Ne, tik 102 metrai. Ai, susimaišiau. 202. 202 metrai virš jūros lygio. Biški vėjuota.
O. Wow. Vėl akmenukai. Kalnas iš visų kampų. Dar viena faina vieta. Nu, galim pabandyti paklausti, ką kiti mano. Sulaukiam mūsų pilno kolektyvo. Kas buvo? Vietų, pasviro akmuo. Čia nesaugu. Žodžiu. Sulaukiam mūsų kolektyvo ir nusprendėm dar nevalgyti ir paugdyti valią iki pirmojo ežero. Aš sutinku. Nelė, nieko nefotkinai. Čia pažiūrėkit gražiai. Išlindo saulė. Visai nešalta. Iš pradžių buvo šalta, nes buvo vėjuota, bet taip tarp medžių pasislėpėm. Visai nieko.